Anobonas – viena iš pusiaujo Gvinėjos salų, sudaranti provinciją. Jo sostinė yra San Antonio de Apealė. Centro pietų provincija – viena iš pusiaujo Gvinėjos provincijų, kurio sostinė yra Evinajungas. Kaentemo provincija – viena iš pusiaujo Gvinėjos provincijų, kurio sostinė yra Ebebinas. Litoralės provincija – viena iš pusiaujo Gvinėjos provincijų, kurio sostinė yra Beatea. Pietų Bioko provincija – viena iš pusiaujo Gvinėjos provincijų, kurio sostinė yra Elubea. Šiaurės Bioko provincija – viena iš pusiaujo Gvinėjos provincijų, kurios centras yra valstybės sostinė Malabas. Vėlenzaso provincija – viena iš pusiaujo Gvinėjos provincijų, kurios sostinė yra Mongomas. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.